Nu, Mindaugas klausia, kad kaip nustoti save naikinti sąmoningai. Sakymas paprastas. Kol tai teiks malonumo ir gyvenimo prasme, tol tas naikinimas savęs, vengimas, tas, kaip jis vadinasi, savigrauža, gailisi, savo jis bus, nes jis yra vertė. O į tą tavo blogą gyvenimą neradai dar kaip pakeisti geresnį. Todėl gaunasi, turiu, ką turiu, nepatinka, bet turiu. O ką nori turėti ir negaliu sukurti. Todėl va, čia yra ta tokia gumytė, kur traukia pastovi tenai atgal, ta tokia kaip pripratau gyventi ir labai sunku ištrūkti. Veikia geriausia tokia strategija. Labai geras pavyzdys yra su kaip nori atsikratyti kilogramų, jo, kažkiek tai. Tai nereikia statyti savo tikslą minus 10 kilogramų, reikia statyti minus 200 gramų kas savaitę. Tai vat Mindaugų taip pat, kaip nustoti naikinti save. Vieną valandą nesinaikink, nekeik savęs, nesigailėk, aš kaip pavyzdį sakau ten, nesiskūsti, vieną, negali pusę, negali 10 minučių. Va taip pabiškai tai, aš tai padariau. Valandą pragyvenau, su pozityviai, gero mintim, kūrybiška, 2, 3 savaitės, dieną, mėnesį, gal paskui visą gyvenimą lygus. Viskas mūsų rankos, aš gi mokinu tuo metodiku.